Taigi atvykę. Agile pusryčius 2019. Jau 7 metus mes organizuojam Agile Lietuva šitą renginį. Tačiau į ilgalaikį pokytį viešajame sektoriuje, į tai, kaip yra organizuojamas darbas, į tai, kokios kompetencijos yra vystamos tam, kad nepriklausomai nuo to. Labas rytas dar kartą, aš esu Aleksėjus. Šiandien mes šnekėsime kaip tik eksistinumus nuo paminėtojo standarto ir pokyčių vyriausybės projektų valdyme prie to standarto jau pagerinimo. Šiandien trumpai norėtume papasakoti apie dokumentų valdymo sistemos diegimą, kurio tikslas buvo pagaliau skaitmenizuoti tą krūvą dokumentų, kurie iki tol vaikščiojo popierinius kelius. Mūsų pusės, mums buvo ta pamoka, ką aš jau minėjau, tai yra to lūkesčio buvimas, kurį jau komanda, pačio projekto pačioje. Manau, čia tikrai nėra bejonių. Dėl to, kad vis tik Agile ta metodika, arba aš kartais vadinu filosofija, jinai iš karto parodo galimybę su rezultato gavėjo siekto rezultato. Mes norime, kad rezultatas jau atsirastų pakankamai greitai ir dabar. Tai mes projekte tuos investuojimus skaidėme 3 etapų lygiais. Tokie renginiai kaip šis yra puikus pavyzdys, kuris leidžia šiems entuziastams susirinkti, pasidalinti gerosiomis praktikomis, pasimokinti didžiąją dalimi tikiuosi iš sėkmės atveju, tačiau taip pat ir iš nesėkmės atveju, kad mes drauge kartu galėtume kelti savo kompetencijas ir didinti savo organizacijų efektyvumą. Turim daug partnerių, Lietuvos vyriausybės kanceliarija, ekonomikos ir inovacijų ministerija, taip pat į VPK, tai labai smagu, kad bendradarbiaujam ir randam bendrų sąlyčio taškų, tai atitinkamai galim padaryti tokius renginius, partneriaudami su valstybinėm įstaigojom, tai padės mūsų vaikam ir mūsų valstybei, taip sakant, vardantos Lietuvos.